Ir labas vakaras visiems, kadangi karantinas tęsiasi, o keliauti norisi, tai pasigalvau, ką man reikėtų užsisakyti, kokio gero naujai kelioniai, vasarą, bet kokiu atveju kažkur vis tiek su baidare ir kluosiu. Apžvelgiau, kokį gerą turiu, kokiu man stinga GoPro laikiklių, kokiu reikia baterijų kameroms ir ko reikėtų dar dasipirkti. Nes kiekvieno keliavimo stilius skiriasi ir kiekvieno keliavimo stilių reikia skirtingo truputį pasiruošimo iš filmavimo pusės. Dviračiams reikia vienokios įrangos, baidariams reikia kitokios įrangos filmavimo, pėstutės žygiams reikia dar kitokios filmavimo įrangos. Tai kadangi planuoju irkluot baidarę ir susižiūrėjau savo sąrašą, kurį jums rodžiau anksčiau, kurį sudaro apranga, turistinė įranga, elektronika, baidarės įranga ir kita įranga. Čia šita visa lapas skirtas kelionei į Ameriką, į Misūrio upę, bet kadangi dabar tokia situacija, tikėtina, kad nepavyks, nesuspėsiu aš pasiruošti į Ameriką, turint omeny, kad dabar sienos yra uždarytos ir neaišku, kada atidarys ir net vizos neturiu, kas irgi užtruktų gauti, tai tikėtina, kad ir kluosiu ne Misūriu, o arba Lietuvoje, arba Dunojumi, kuris yra pietų Vokietijoje. Dunojus yra antra pagal ilgumą Europos upė. Pradėjau žiūrėtis, ko man trūksta iš sąrašo. Žalia spalva tai reiškia, ką turiu, ruda reiškia, ką turėčiau gauti iš rėmėjų, bet dabar nėra aišku, nes planas buvo dėl Amerikos. Mėlyna spalva reali visa baidarės įranga, ką manau man pavyks gauti, jeigu keliausiu Lietuvoje arba Europoje. Ir kas nepažymėta, to vadinasi neturiu. Tai dabar užsisakiau būtent kelis daiktus, kuriuos pasižymėjau violetinė spalva. Ir pirmas daiktas tai bus sulankstomas peilis. Tai, na, čia nėra filmavimo įrangos dalykas, bet jisai būtinas keliavime, na, bent jau kažkokiam turistiniam keliavime. Aš niekad tokio dalyko neturėjau, kurio man tikrai reikėtų. Visose stovyklavimo situacijose jisai tikrai praverstų. Antras dalykas, kurio man tikrai reikia, tai yra mažas kirvukas. Aš visą laiką iš draugų skolindavausi. Susiradau senukose, yra už 29 eurus XS kirvukas, jų yra keli dydžiai. Ir galvojau rinktis tarp XXS'o, kuris yra iš viso dar mažesnis, šiandien 23 cm. Ir tarp XS'o, kuris yra 37 cm. Bet kadangi Fiskarą aš tikrai esu naudojęs daug metų ir labai smagi rankena, tai nenorėjau nieko kito kažkaip žiūrėti jokių firmų. Nors yra tų kitų kirvių firmų, kur irgi su plastikinėm rankenom, bet kažkaip Fiskaras man jisai labiausiai limpa prie rankos. Tai užsakiau Fiskarą, tai va bus jau kaip turistiniai kelionė su baidarė, kur ant kranto galėsiu užsikurti laužiuką, tai Fiskaras ir tas pjūklelis bus tikrai einamas dalykas. Na ir grįžtant prie elektronikos, reikėjo man pasipildyti savo atsargas, tai nusipirkti pakrovėją USB, nes visos kameros dažniausiai būna būtent štai va tokio tipo kraunamos nuo rozetės. Tai būtent tokie man dalykai netinka kelionėje, nes man viskas turi būti kraunamasi nuo power bankelių, mažesnių, didesnių. Ir aš tokį jau turiu, bet pagalvau, kad reikėtų antrą užsisakiau, 5,5 bakso. Tada dar vieną papildomą kameros bateriją. Aš šitos kameros turiu 3 baterijas, tai kaip ir pusantros dienos man jau užtenka, bet kartais būna kažkokių įdomesnių situacijų, kad reikia daugiau tų baterijų arba dažniau krauti, kas vėl komplikuoja viską. Tai užsisakiau dar vieną papildomą. Ir žinoma, GoPro stikas, bet GoPro stikas yra skirtas man ne GoPro kamerai, bet šitai kamerai. Aš jau vieną stiką turiu, lygiai tokį patį, identišką, labai geras, bet per pusę metų jo naudojimo kiekvieną dieną man pradėjo truputį galvelę
taip drebėti, judėti, kas man nepatinka, kad netyčia kamera nenuskristų. Stikas yra iš trijų dalių, kas esmė, kad pilnai užtenka. Anksčiau kažkaip visada aš pirkdavau kuo ilgesnį tą stiką, atrodo, norėdavosi, kad kuo jis būtų ilgesnis, bet realybėje supratau, kad stiko ilgis nėra svarbu, that's what she said, kad pilnai užtenka iš trijų dalių. Nes esmė tokia, kad kai tu filmuoji jau iš keturių dalių, pakankamai toli esi nuo kameros, kame bėda, kad garsas prasčiau įsirašo. Ir taip gal tu daugiau apimė aplinkos už savęs toje kameroje. Bet, nu, aš supratau iš praktikos, iš 5 metų filmavimo, vloginimo, kad tiek nereikia. Principe, einamiausias ilgis tai yra 2 nareliai. Jeigu labai nori, tai įsitraukia 3. Ir automatiškai tas lemia, kad tau apskritai pats daiktas yra lengvesnis. Jau gal kažkokio mažiau šansų, kad mažiau sugadinsi jį, kai, kur yra 4 išsiskleidimai, kur 3. Ir pati rankena yra labai trumpa, tai aš sugebu principiai bet kokią kišenį įsikišti šitą stiką. Tai kad tas labai ir jį patogina. Aš tai 1,5 metų ir pravloginu ant dviračio būtent su šitu stiku. Yra 5 doleriai, šiai 8 doleriai. Bet turint omeny, kad aš anksčiau pirkdavau būti kitokius, bet iš karto vos matot, atrodo va irgi. Šitas yra... Jo, va, būtent. Šitas yra 4 narelių. Nu tiek tikrai nereikia. Nu va, man jisai čia buvo per va vieną kelionę, kad tai va išniro ir viskas. Ir tau nerizikuoji, reikia naują pirkti. Žinoma, šitas irgi pigus apie iki 10 dolerių. Bet va automatiškai 4 narelių ir 3 narelių, ką reiškia, koksai dydžių skirtumas. Tai atrodo, kad kiek ir nedaug gal skiriasi, bet tu tau, kai kažkur kompaktiškai susidėti, tada iš karto pajauti komfortą pirkdamas mažesnį. O filmavimo, sakau, kokybei pilnai užtenka tų 3 teleskopo dalių. Tai va, taip su šitu. Ir aš buvau sulaužęs vieną iš savo GoPro laikiklių, kuris atrodo būtent šitaip ir va, matot, viena dalis nulūžus. Jau tikrai yra tokia baimė, kad įkišus primontavus kamerą, nu gali jisai tiesiog ir išlysti, šokti arba antras nulūžti, tada praganysi kamerą, tai nenoriu rizikuoti, užsisakiau tokius 2 vienetus. Tada stikai, tada dar laikikliai kamerai. Dar vienas papildomas laikiklis. Ir užsisakiau dar vieną tokį labai gan svarbų dalyką. Tai jisai skirtas šiaip GoPro. Turbūt esate daugelis matę. Nežinau, kas iš jūsų yra naudoja. Man jisai nepasiteisino ant dviračių kelionių. Aš jį turiu. Čia tikrais mažesnis. Toksai, nu, realiai pakankamai kiniškas šūdas. Kai tu naudoji jį dviračiu arba šiaip labai kažkokiai aktyviai veiklai. Nu, kaip stiką kartais tu jo negali naudoti. Bet aš sugalvojau tokį variantą. Paimi štai va tokį lipduką. Jį priklijuoju prie kažkokios baidarės dalies. Nu, žinoma, kad ne po vandeniu būtų, bet kur tau patogu. Ir būtų, kad netoli tavęs. Tada prie šito prisegi šitą. Primontuoji. Ir ant viršaus tu jau gali sekti štai šį mano užsakytą adapterį, prie kurio gali primontuoti, tarkim, Canoną, ir net nebūtinai GoPro. Ir ką tai pakeičia? Tai pakeičia esminį trikojį, kurį aš laikydavau baidarės viduje tarp kojų, ir vis tiek aš tai pagalvojau, aš kai žukluoju baidarę, tu principe, nu ta kamera sukioji tik tais 360, tai ne kažkokiu kampu nesukioji, ir panašiai, ir net to nereikia, filmuoji arba vaizdą, arba save kaip tu vloginė. Šitas dalykas viską palengvintų, manau, ir dar net patobulintų kokybę vaizdo, nes tu galėtum kažkur šone jį prisimontuoti ir lankstyti kaip nori, į save atsisuki, nusuki į vaizdą, nusuki į krantą ir dar galėtų lankstyti į 360. Kas gerai tas, kad plaukiant su baidarė nėra didelių apkrovų, ta prasme nėra vibracijų. Tai vadinasi, tu ten kažkiek teleskuodamas šito plastikinio laikiklio, tu jo nesulankstysi, jisai nedrebės ir nepakeis padėties, kas man būdavo ant dviračio. Kad jeigu aš va tokį prisimontuodavo ant dviračio vairo, vis tiek duobės vibracija, asfaltas nėra lygus. Ir tas po truputį taip lenkės, nes visgi kamera nėra lengva. Ir nusilenkė, ir viskas. Tai šitas ne man nepasiteisino. Bet tu, kai irkluoji baidarė, vibracijos principė nėra.
Na žinoma, aišku, žinau kokia upė ir kloji, bet vis tiek. Tai va tokį dalyką aš noriu prisimontuoti prie baidarė šono ir tai būtų vos nepagrindinis mano toks kaip kameros tikas. Ir aš niekad nebuvau matęs jo tokio ilgo, ta prasme čia net buvo galima pasirinkti 19 arba 13 dalių. Taip pat vienas pagrindinių kelionės įrankių tai bus saulės panelė. Aš saulės panelę turiu 60 W ir turiu 21. Esmė tame, kad jeigu tu nori krauti power banką tą, kuris gali krauti laptopą, tai jam reikia DC jungties. DC jungtis nėra ant silpnų saulės panelių. Tai turi būti truputį jau galingesnė. Tai 40 W. Būtent va jau tokia panelė, jinai turi DC jungtį, kuri atiduoda 18 V. Ir planas bus toks, kad jas išdėliot ant baidarės. Su gumom tiesiog pritvirtinti ir visą laiką, kol ir klosiu, galėsiu rinkti saulės energiją. Plusas tas, kad jos atsparios lietui, drėgmei, tai galima ir per lietutį ten jas palaikyti, nieko tokio nenutiks ir per tą laiką visą laiką jos kraus man powerbankus. Tokia yra idėja. Žinoma, keliaujant dviračiu ir plus civilizuotose šalyse aš visą laiką sakau, kad tas nėra tai būtina. Tu gali sustoti kavinį, gali sustoti McDonald's ar dar kažkur restorane ir pasikrauti tą savo elektroniką. Bet kai keliauji, va būtent taip jau upėse, kažkur gamtoje, kur nėra tų rozečių, nėra tos civilizacijos, tai vienintelis būdas yra būtent saulės panelės. Žinoma, jeigu mes kalbam, jeigu tu turi laptopą, na ir dar reikia atsižvelgti tai, kurį tu laikotarpį keliauji. Jeigu aš plauksiu Dunojumi, tai mano kelionė maždaug truks apie 4 mėnesius. Jeigu aš plauksiu Lietuvoje, tai mano kelionė maždaug užtruks 1,5 mėnesio. Na, bet kokiu atveju laikotarpis yra nemažas, todėl pasirūpinti elektrą yra tikrai bent jau man labai svarbu. Iš tos kainų nėra tokia bloga $70. Tai kas yra, čia kokia turbūt 68-69 eurai. Ir siuntimas nemokamas iki gegužės 19 turėtų ateiti. Tai va, ateinantis mėnesis bus daug visokiausių prekių, daug ištestuosiu, reik viską ištestuoti būtinai. Kitas dalykas, kurį užsakinėjau ir kuris man labai būtinas, tai yra adapteris iš DC į mano kompiuterio pakrovėją. Kad galėčiau krauti savo kompiuterį ne nuo rozetės, kurių nėra upėse, o nuo powerbankų. O čia būtent tas powerbankas, apie kurį jums minėjau, su kuriuo jūs galite pasikrauti savo laptopą. Jo šiaip kaina yra $100 plus atsiuntimas, bet tai yra iš United States West Virginia. West Virginia! Du-du-du-du. Tai aš iš čianais neužsakinėjau. Aš paprašiau Tautvilo, kad jisai Vokietijoje užsakytų šitą powerbanką. Vokietijoje yra jų atstovai ir sakė, ketvirtajam turėsiu prekes. Paprašiau 2 powerbankų, kas yra apie 200 eurų. Ir tada jisai iš Hamburgo atsiųstiesi man čianais į Kauną. Tai iš va šito powerbanko aš pajungsiu šitą adapterį. Ir tas powerbankas gali atiduoti 9, 12, 16, 19 ir 20 voltų. Principe, nu tikrai daugumai laptopų viskas kaip ir tinka. Tiktais netinka tai, kad jie prideda tų angaliukų. Ir labiausiai tinkamas turbūt man būtų šitas 4 mm ant 1,7 mm. Bet man reikia 4 mm ant 1,35 mm. Čia nes toksai tikrai siauras tas Vivo Bookas pas mane. Tai va turėčiau ateinančią savaitę kaip ir turėti jau šitus 2 powerbankus. Tai iš elektronikos pusės kol kas tiek užsisakiau. Dar reikėtų užsisakyti papildomų powerbankų, ne laptopų, bet šiaip telefonams ir panašiai baterijoms. Bet dabar dar aš atsiminiau, kad aš miegu ant pripučiamo kilimėlio. Taip, ant jo viskas fainai, viskas gerai buvo, bet kai keliauji necivilizuotose vietose, norisi turėti kažkokio saugumo, tai aš užsisakiau čia tokį patį pigiausią už 8 eurus kilimėlį. Jisai čia kažkodėl rašo pripučiamas, bet jisai nėra pripučiamas, čia nes iš vienas aparduotuvės. Tai čia realiai tokia kaip ir folija, pleda sakyčiau. Pledukas, kas gerai būtų, kad jisai man būtų toksai kaip atsarginis variantas. Jeigu netyčia mano pripučiamas kilimėlis susproktų ir nu neišėtų susilopti ar dar kažkas, tai va tokį kilimėlį pasitėsi ir ant jo miegi. Jisai vis tiek pakankamai sulaiko tą šaltį nuo žemės ir manau čia būtų toksai kaip ekstra atvejus. Todėl jėmiau patį pigiausią, paprasčiausią.
Drono baterijų turiu ne 3, tai jų kaip ir užtenka, o nuo to laptopo powerbanko taip pat galima ir pakrauti šitos drono baterijas, nes įtampos atitinka. Tai va, tie du powerbankai bus tikrai tokie labai universalūs. Ar dar reikia, žinoma, tvarkytis išorinį hardą, nes kai filmuoju kiekvieną dieną, ypač kelionės metu, tos medžiagos labai daug prisikaupė. Aš per paskutinę kelionę prifilmavau 2,2 terabaito. Tai laimė, kad aš turėjau 2 terabaitų išorinį hardą, tai man užteko. Dabar šitai kelioniai bandau atlaisvinti tiksliau vieną hardą, kuris gan patikimas yra, 2 terabaitų, jį atlaisvinti ir bandau dalį sukelt medžiagos į 1 terabaito, kurio nelabai naudoju. Tai va, turėti vieną išorinį hardą yra labai gerai. Nes aš esu iš tų žmonių, kur niekad neištrina nufilmuotos medžiagos, aš viską kaupiu. Tai pas mane tikrai daug medžiagos vis kaupiasi, tai tie hardai tai po truputį irgi pas mane jų kiekis didėja. Žinoma, turbūt daugelį iš jūsų gal nėra tas taip aktualu, nes turbūt jūs daugelis fotografuojat su telefonu ir turbūt labai mažai filmuojat, bet kas filmuoja ir daug kelionėse, tai tikrai rekomenduoju. Aišku, kiti naudoja cloudą. Cloudas kaip ir gerai, bet visgi reikėtų, kiek žinau, cloudui reikia interneto. Bet būna tokių situacijų, kad tu neturi interneto, o tau reikia persikelti medžiagą, kažkur panaudoti, atsisiųsti iš kažkur, tai aš kažkaip linkęs naudoti išoriniam harde. Tai čia ir dabar gali įsikelti ir išsikelti. Tai va, kaip man ateis jau šitie dalykai, principe man daugiausiai bus belikę nusipirkti ir gauti, tai yra ta turistinė virtuvės įranga, kažkokia bliudelė, podukai, kurių realiai niekad neturėjau. Aš nesu tas žmogus, kur kelionėse daug gamina valgyti, ar apskritai gamina valgyti, bet kažkaip baidarės kelionėse man patinka tas daryti, taip natūraliai gaunasi fainai. Su dviračiais aš kažkaip nelinkęs gamintis valgyti. Tai jeigu, pavyzdžiui, keliausiu Lietuvoje su baidare, tai manau užteks ir mano dujinio. Kelis nusipirk dujinius, tuos bakelius, kurie yra ten po 0,5 litro. Jeigu keliausiu Dunojumi, tada reikės, manau, pirkti benzininį, kad galėčiau bet kur pasipildyti to benzo, prisipildyti. Būtų truputį saugesnis variantas. Bet žinoma, ir kaina jau yra kita ten. Jeigu benzininį gerą primusą imti, tai kažkas degiklis apie 150 eurų kainuoja. Nu tai tie dalykai kainuoja. Ir jeigu jūs naudojate kažkokią turistinį įrangą, tai ir parašykite komentaruose, ką naudojate ir kaip naudojate. Gal turite kažkokių patarimų man dėl kažko iš turistinės įrangos arba iš filmavimų įrangos. Arba gal jūs domina kažko, ko aš nepaminėjau iš kažkurių to inventoriaus, kaip aš naudoju, kada naudoju ir kodėl naudoju. Tai lauksiu tikrai komentarų, įdomu man, nes dabar, kai karantinas, tikrai galima šitus dalykus panalizuoti. Nes manau, kai karantinas po 2 mėnesių ar kažkiek čia nais baigsis, tai visi lėks į gamtą ir panašiai, vasarą bus ežerų pakrantės užpildytos, upių pakrantės užpildytos, parkai užpildyti, tai prasidės tikrai žmonėms turistavimas, arba kaip tik bus krizė ir niekas neturistaus ir visi taupys pinigus. Tai bet kokia atveju laukiu jūsų komentarų, patarimų ir susitiksime rytoj. Nepamirškite susiprenumeruoti kanalo, kad gautumėt notifikationus, kada aš įkeliu vlogus. O aš juos įkeliu kiekvieną dieną. Iki.